Nu tai skambinkit man. Ar jūs skambinsit dispečerinį ar ne? Duokit man keturis. Man ne tokio adreso nuvežti. 4.40 bus, aš tu nuvešiu. Iš kartų reitingas matosi, kad pisa tokio vairuotojo. 4.60 pas jūsų yra reitingas. Man nerūpi žmogus. Tai man irgi po. Važiuoti su visų meninius kitą kartą. Kitą kartą tikrai nevešiu. Ko sėdėjo, tėlėjo tada? Reikėjo pasakyti, kad jūs ten čia važiuojat. Būkit geras, nuvažiuokit ten. Važiuojat papigiai. Su kailai dar pisa. Klausykit, jūs šiek tiek, kad jis yra į tam tikros įstaigos, yra... Ne man... Iš tikrųjų, tai dėl... Ar prezidentūra. Man yra paėba. Kitą kartą važiuoti su troleibusu. Aš galiu pranešti, aš galiu... Tai dėl... Ar pranešit jūs, ar nepranešit? Man yra... Supratot mintį, kad yra... Nu, aš... Nu, tai jau viskas. 60 ir viskas. 4.40 iš jūsų. Kitą kartą užmatysiu tikrai. Eisit už tų troleibus ir vairuoti. Tai aš gražą duosiu. Laikykit. Gražų dienos. Nepamirškit pasiskūsti ir vienetuką man. Jūs labai džiaugiuosiu, kad jie... Į dar skundą parašykit, kad vairuotojas keikiasi. Būtinai. Parašykit, kad jie paėba.